Sveiki, labas vakaras, labas rytas, kur jūs bebūtumėt, kur jūs beklausytumėt mūsų, su jumis vėl sveikinasi Responas, internetinė laida apie žaidimus tiesiogiai iš virtuvės, unikali Lietuvoje, niekas daugiau turbūt virtuvėse neįrašinėja, ir šiandien prie mikrofono šiek tiek mažesnė sudėtis, tai kaip visada aš Simas, nes mano virtuvė, ir kartu su manim yra Agota. Sveiki. Ir mes dar turim dar vieną naują svečią, naują balsą. Tai yra Aras. Labą dieną. Tai Arai, gal pradedam nuo tavęs, gal tu šiek tiek prisistatyk apie kodėl tu čia ir kaip tu susijęs su žaidimais ir šiaip iš viso, ką tu veiki ir ką tu darai. Agota man liepia čia ateit. Tai kaip, ir visiem, kaip ir mum visiem. Nu, aš Aras, dirbu tokioje kompanijoje, vadinasi Unity Technologies, darom žaidimo variklį pavadinimo Unity. Tai va. Aš... Kokios savo pareigos, tam, koks indėlis tavo? Indėlis, nu, aš esu tipo grafikos programuotojas, ne? Iš tikrųjų tai darau viską, ko reikia, bet šiaip programuotojas. Okei, okay, tai daug amato paslapčių atskleisi šiandien, ar? Ne. Ne, nieko neatskleisi. Jokio būdo. Okei, okay, nu, kadangi šita tema buvo Agotos pasiūlyta, tai aš jai gal perdusiu vadžias viso pokalbio. Tai Agota, apie ką mes šiandien kalbam? Mes šiandien kalbam apie grafiką ir jos ateitį. Tai yra apie žaidimų ateitį. Tai aš trumpai pasakysiu, kodėl mane sudomino šitą temą. Tai dėl to, kad aš pati lankydamas interneto portaluose ar socialiniuose tinklapiuose susidūriau su tuo, jog žmonės labai daug kalba apie žaidimų grafiką ir apie tai, kad o, čia prasta grafika arba gerai, ir pradėjo skirti ten labai daug dėmesio ir aš nežinau, net kalbu ir prasidėjo ginčas, kas yra svarbiau, grafika ir pat žaidimas. Ir galiausiai aš netgi radau, man labai patiko išskirstimą, kas svarbiau, grafika, procesas ar siužetinė linija. Ir tuo pačiu metu yra klausimas, kur nueis ta grafika, kai taps virtualus pasaulis visiškai realus ir atspindintis mūsų kasdienybę. Tai tarkim, pacituosiu Richardą Hoodie, taip tarėsi. Ar ne, Arai? Ką žinau. Mano, kad industrija jau arti to, kad pasirodytų iš tikrųjų fotorealistiški žaidimai. Ir tai vyks maždaug po 5 metų. Tai čia aš radau šitą mintį ir išradau 2014 metų straipsnį. Tai aš dabar ir esu sunerimusi, ar žmonės, kurie žaidžia žaidimus, jie po to lengvai sugrįš į realybę, kai virtuali realybė ir, ta tarkim, mūsų realybė jinai nebesiskiris. Ir tarkim, Simonas, tu dirbi su dizainu? Nu, taip. Aš žaidimu tai dizainu. Aš kadangi nieko nežinau ir nieko nesuprantu, tai prašysiu, kad pasakytum, ką daro dizaineriai ir kuo tai skiriasi nuo grafikų. Ir ar jūs bendradarbiautumėt, ar jūs daugiau kirstumėtis? Nu, šiaip žaidimų dizaineris jau pats tokia pareigybės apibūdinimas yra labai platus ir žaidimų dizaineriai gali būti labai skirtingų profilių, skirtingai besispecializuojantys ir tai gali būti tas pats, pavyzdžiui, lygių dizaineris, kuris kažkokia lygių geometrija dėlioja žaidimuose, arba tai gali būti sistemų dizaineris, kuris kaip tik yra toliau nuo grafinės pusės, kuris daugiau dirba su skaičiais ir lentelėmis Excel'e ir žiūri, kaip turi veikti žaidimas, kur kokie parametrai, kaip turi vaikščioti ir panašiai. Ar su balansu dirba, pavyzdžiui, žaidimų dizaineris. Tai čia, nu, tas žaidimų dizaineris šiek tiek su grafika yra susijęs, ypatingai, kai reikia bendrai vertinti, ant kiek žaidimas yra, bus suprantamas žaidėjui ir kiek jisai galės suvokti, kas iš viso vyksta ekrane, ar interfeiso prasme, ar grafinio atvaizdavimo kažkokio, bet iš esmės tai čia tokia gan plati specialybė, kur sunku yra pasakyti, ar tikrai yra būtent grafika svarbiausia žaidimų dizaineriui. Tai čia labai priklauso nuo žaidimo, su kuriuo tai, yra dirbama. Tai žaidimų dizaineris, jisai skamba tai kaip koks režisierius žaidimo? Nu, tam tikra prasme tiesos yra, jisai kaip ir su keliom skirtingom grupėm žmonių dirbantis ir su programuotojais, ir su dailininkais, ir tarpusavį palaikantis kažkokį ryšį. Bet čia vėlgi labai skirtingi tie žaidimų dizaineriai būna. Jo, bet iš principo panašumo su režisierium turbūt yra. Jisai sugalvoja, kas, kur ir kodėl bus žaidime. Iš principo.
ne? Taip. O ką grafikas daro? Dar visą vizualiką? O kai tu sakai grafikas, tai turėjo nį. Aš nežinau. Tu autobuso grafikas. Kaip čia? Žaidimus piešia dailininkas. A, dailininkas. Nu va, mes šiandien ne vieno dailininko neturim, tai, tai mes tada galim tada paspėliot, ką dailininkai daro. Įtariau, yra Photoshop'as kažkur pas dailininką. Tikrai jo, tai vieni dailininkai, nu, tarkim, vieni dailininkai paišo eskizus, kaip turėtų kažkas atrodyti. Kiti dailininkai paišo, tarkim, tekstūras arba dvimačiose žaidimuose pačius paveiksliukus. Būna modeliuotojai, kurie trimačias modelius modeliuoja, animuotojai, kurie animuoja, specialių efektų kūrėjai, kurie visokius sprogimus daro ir taip toliau. O ką tu darai, jeigu grafiką aš programuotojas. Aš tai ne vieną iš šitų programuoju, kad judėtų veikėjai ir ten... Ne, grafikos statytis. Programuotojas turbūt padaro maždaug taip, kad jeigu ateina žaidimo dizaineris arba dailininkai ir sako, mes norėtume, kad pastatytume saulę toje vietoje ir nuo veikėjų kristų šešėlį ant žemės. Padarau, prašau padaryti, kad nuveikėjų kristų šešėlį ant žemės. Nu va, ir tada grafikos programuotojas daro. Kaip padaryti, kad būtų šešėliai? Kaip padaryti, kad kai saulė šviečia, tai nuo stiklinių paviršių jinai atsispindėtų, nuo betoninių paviršių jinai atsispindėtų kitaip? Aš tai vat, iš karto turiu klausimą tau, Arai. Šiek tiek esu susidūręs su visais 3D modeliavimo, renderiavimo ir panašiais niuansais, bet ne, gal net ne tiek žaidimuose, kiek daugiau kitose industrijose, bet man visą laiką įdomiausias buvo tas momentas, kad ar tai yra dailininkas, ar tai yra dizaineris, kuris siekia fotorealistiškumo, siekia atspindėti realybę, kuo įmanoma artimiau. Jisai vienas pagrindinių jo įrankių yra jo paties akys, kaip jisai sugeba pastebėti tam tikrus niuansus aplinkinėme pasaulyje, supančiame, nu, kasdienėme, tarkime, kurie yra, atrodo, kartais labai mažos detalės, bet kurios suteikia būtent tą realistiškumą, priartina tą vaizdą kompiuterinį virtualų prie fotorealizmų. Tai turbūt grafikos programuotojui tai irgi yra svarbus įrankis, kad tu žinai, kaip va tas šešėlis, kokiose sąlygose, kaip jisai gali atrodyti, kokiam apšvietime, ar nebūtinai šešėlis atspindys, nežinau. Nu, aš manyčiau, kad taip. Ar dizaineris, ar dailininkas, jie turi turėti supratimą, kas vaizdai yra svarbu. Kas žmogaus, nu, žmogaus suvokia vaizdą apskritai labai subjektyviai, ne? Tai tarkim, kai kurios detalės vaizdai yra svarbu ir tą žino fotografai, tą žino dailininkai paprastai. Kurioj vietoj kadre reikia padėti dalykus, kurioj vietoj reikia pastatyti šviesas, kad atrodytų gražiai, kokios spalvos turi būti šviesos. Ten, nu, tarkim, vienas paprasčiausių triukų naudojimas, ne, yra šiek tiek gelsvas spalva, šiek tiek gelsva šviesa iš vienos pusės, šiek tiek melsvas šviesa iš visiškai priešingos pusės. Ir tai atrodo geriau negu šiaip bent kaip išdėliotos šviesos. Tai šitos dalykus žino dailininkai, programuotojai žino labiau, kaip tai apskaičiuoti kompiuteryje. Nes nu, po visu to slepiasi kažkokia šviesos fizika ar matematika, sakyčiau. Vat kai mokykloje ar universitete dėsto integralus ir niekas apskritai nežino, kam tų integralų kada nors gali reikėti, tai va kompiuterinė grafika pastatyta ant integralų ir skalerinių sandaugų, ten daugiau nieko nėra. Skamba tai baisiai, atsiprašau. Integralas tai tiesiog susumuoji kažką ir viskas. Tai, taip. Bet tai, bet kaip prašnekame, tai truputėlį neprimena jums pačio filmo kūrimo, tarsi būtų, kad jūs tarkim dirbate prie žaidimo kūrimo, tai tarsi kaip tu patį filmą tiesiog kurtum. Ir yra didelė komanda, yra pasiskirstimas, tai gal tai ir viena iš priežasčių, kodėl tai sukelia tokią konkurenciją, tai kino pramoniai, nu jau. Kiek ten pajamomis viršė žaidimo industrija, tai tarkim dėl to, kad žaidimas tai yra ne tik filmas, tai yra interaktyvus filmas. Galim pašnekėti, jeigu dar kas nors matė pašėlusį Maksą, jisai nematė, bet Simonsą. Tai tarkim yra, nu, aš nežinau, man labai patiko tas filmas, tai tarkim būtų žaidimas, kuriame tu gali būti to Maksu ir ten ir daryti ir visus trikus. Tai žaidimas ir bus. Taip, ir tada tas klausimas yra dėl to fotorealizmo. Kaip
ar kai pasidarys žaidimai jau visiškai fotorealistiški, tai... Na, aš nežinau, ar tai nepakeis taip labai smarkiai mūsų visos kasdienybės, mūsų visų pramogų, kad gal labiau apsimokės tiesiog žaisti, nes tai pakeis. Nu, matai, aš manau, kad filmas ir žaidimas yra skirtingi dalykai. Filme tau nereikia pačiam nieko daryti. Filme režisierius nusprendžia, ką tau reikia rodyti, ir tada filme labai žmonės stengiasi, kad visam filme būtų lygiai taip. Nu, ta prasme, visi kadrai yra atrinkti geriausiai įmanomi kadrai, geriausiai įmanomi kamerų rakursai ir taip toliau, ne? Žaidime tu niekaip negali garantuoti, kad žaidėjas eis ir visą laiką žiūrės į įdomius dalykus. Nu, jisai gali eiti ir visą laiką savo po kojom žiūrėti ir tada viso žaidimo nepamatys. Tai ta prasme, žaidime žymiai daugiau dalykų priklauso nuo pačio žaidėjo negu filme. Čia tiesiog skirtingi dalykai, man atrodo, kaip... Nežinau kaip. Na, bet tai tu ir filmą gali žiūrėti ir žiūrėti ten tik į tam tikrus dalykus, okay. Ir pastebėti kažkokių labai cool stuff. Ir... Nu taip, bet lygiai taip pat galėtum sakyti, kad nežinau, pradžioje žmonės rašė knygas, po to pradėjo rašyti filmus ir galėtų manyti, kad filmai žymiai įtaigiau pasakoja. Nu, mano tėtis visai neskaito knygų ir sako, nu, tai filmai ir televizija viskas, ką reikia. Nu taip, tai iš dalies kai kurie žmonės, tarkim, nustojo knygas skaityti, bet nu, ne visiškai visi. Matau, kokie dar 7 yra, kur skaito. Man tai gal iš viso šiek tiek nustebino tavo tas klausimas, ar kai žaidimai bus fotorealistiniai, ar tai kažkaip pakeis mūsų santykį su jais. Nežinau, galbūt man dėl to, kad aš esu šiek tiek matęs tą progresiją, kaip keičiasi galimybės, kurios gali tie žaidimai, kaip jie gali atvaizduoti realų pasaulį, kaip kuris, nu, šitas procesas pakankamai toksai greitas, nu, jeigu palygintume žaidimus ten prieš 10 metų ar prieš 15, tai nu, nepalyginamas skirtumas yra su tuo, ką gali kompiuteris, ką gali varikliai grafiniai dabar. Bet kiekvieną kartą, kai atsiranda kažkokie va, tokie dideli žingsniai, kažkokios inovacijos, kurios stebina tos žaidėjus, visi sako, wow, čia yra be galo realistiška, tai yra be galo gražu, man labai patinka, tai yra labai įdomu, bet iš esmės tas kartojasi ir tas pats žaidimas kaip po toks jisai net ir nelabai pasikeitė per tos 10-15 metų, tos pačios šaudyklės, tos pačios lenktynės ir tas santykis žaidėjų su žaidimu jisai tobulėjant grafikai nekito, tai man tiesiog vat, galbūt keista, kad tu vat, numanai, kad galėtų būti kažkoks tai gal lūžis, tai gal vat, viskas be galo realistiška ir mes nieko daugiau nežinom negu žaidimą. Nu kaip, aš nenumanau, aš tiesiog klausiu, dėl to, kad, pavyzdžiui, dėl tos grafikos, kiek jinai svarbi yra tas Minecraft'o fenomenas, kur grafika, tai ten iš vis yra ganėtinai specifinė ir žmonės žaidžia tikrai ne dėl to, kad ten... Na, ne specifinė, primityvi. Primityvi, taip, bet ir tame ir yra mintis. Taip. Žmonės žaidžia ne dėl to, kad ten veikėjai primena tuos tikruosius žmogeliukus gyvenimo, kad jie visiškai net nepanašus. Ja, tai... Nu, matai, ne visus žaidimus žmonės žaidžia dėl to, kad grafika yra gerai. Čia lygiai taip nežinau. South Park'ą žmonės ne todėl žiūri, kad jis tikroviškai atrodo. Jis visiškai netikroviškai atrodo, jeigu į vaizdą pažiūrėtum. Taip, ką aš čia norėjau pasakyti. Nežinau, bet galbūt geras momentas yra pakeltą klausimą, kurį tu pradžioj sakėjai. Kiek svarbios yra šitos dalys, ten grafika, kaip tu sakai, procesas, ar ten siužetinė linija, tai galbūt aš pabūsiu velnio advokatu šitojom pokalbį mūsų ir aš tai pasakysiu, kad man asmeniškai, tai šitam sąraše grafika yra trečias numeris. Raiška vaizdo, ar tas fotorealizmas, ar kiek tai mėgdžioja tą tikrovę, tai turėtų būti tos detalės, kurių tu nepastebi. Tai turėtų būti tas dalykas, kurį tu žaidi žaidimą ir tu negalvoji, wow, koks yra gražus saulėlydis, wow, kokie yra nuostabus debesys. Tai turėtų tapti tam tikrą proceso dalimi, kad tu vat, įsijauti į siužetą, nes labai vaizdas tau sukelia tam tikras emocijas ar papildo, ar procesą kažkaip žaidimo tas realistinis vaizdas papildo, tu nori kažkokių naujų patirčių tame žaidime patirti, nes te pokalbėje apie grafiką, man, ką tu vat irgi minėjai, kad daugelis žaidėjų mėgsta diskutuoti. Va čia geresnė grafika, bet traileriai
kai mes anonsavo žaidimą, tai kur kas geresnė buvo, dabar va tokių atspindžių balose nebeliko, dabar lietus nelabai gražiai atrodo. Tai man rodos, tas va dialogas tarp žaidėjų šiek tiek užgožė kitus dalykus, kurie yra, kurie ir sudaro žaidimą, galbūt taip, ta grafika yra svarbi, be jos mes nu, jokio žaidimo nesukūrisim, bet šiek tiek patraukė visą pokalbį kita kryptim, nes jeigu grįžtant prie tavo to palyginimo su kinu, tai kinomanai nelabai daug diskutuoja apie tai, kokia kamera buvo filmuojamas filmas, kokia buvo juostelė naudojama, ar ten IMAX'as, ar ten 35 mm, o gal ten skaitmeninė kamera, o koks ten objektyvas buvo, o kaip procesino, tai kaip jie ten filtrus sukinėjo. Tai tos diskusijos, aišku, jos yra tarp specialistų tikrai, kurie dirba su filmais ir taip toliau, bet va tokiam vaikščiotojui į kiną, kuris nuėjo pasižiūrėti Mad Max'ą, tai tie dalykai yra šalutiniai. Jisai mato, jam gražu, realistiška, tikroviška, viskas gerai. Na, nu, kai kurie yra, tarkim, kai kurie yra filmai, kur ten nieko daugiau nėra išskyrus specialiosius efektus, o ne Transformeriai, tarkim. Tai ten, nu, grafika labai gera, ten nieko daugiau nėra apskritai. Tai, nu, kai kurie žmonės eina tokius filmus žiūrėti vien dėl specialių efektų, ne? Tai lygiai taip pat turbūt kai kurios žaidimus, kai kurie žmonės žaidžia vien dėl to, kad pažiūrėti. Mano bendradarbės per vienos pietus sakė, žaidžiau tenai Vičerį, kur naujas Vičeris išėjo. Taip. Kokia tenai grafika? Saulėlydžiai labai gražiai atrodo, mes tada visi kiti sėdėm ir linksim, nu jo, saulėlydžiai būna gražus, būna. Bet... Bet tai tada gerai, galim pasukti kitą kryptimį šiek tiek tą diskusiją, nes tarkim, man pasidarė įdomu dėl tos grafikos, nes žmonės labai kelia tą klausimą ir jie labai ten nori to fotorealizmo, kad tarsi tai yra labai svarbu, kad mes pasieksime tą visiškai adekvatų tikrovės atspindį ir mes ten, nežinau, tai matyt kažkaip paveiksimus ar pagerins tą gyvenimą arba pablogins, neįsivaizduoju. Tai tarkim, ir mes kalbame dabar ir minėjo, man atrodo, Araras, kad grafika tarsi gerėja ir tu minėjai, kad ten... Tai, kas buvo prieš 10 metų ir prieš 15 metų yra didžiulis skirtumas, bet pats žaidimo procesas iš tiesų jisai netiek ir pasikeitė. Tai gal čia yra problema, kad tas visas inovacijas ar inovatoriškumas arba noras tobulėti, tai paveikia daugiausiai kokią sritį. Tai grafika, tada galbūt siužetinė linija, nes visumos istorijos ir ten originalios, o pats procesas, ką tu veiki žaidime, tai jisai netaip ir pasikeitė. Ar tai nėra problema? Žaidimas, kodėl man atrodo, kad taip yra? Žaidimas pirmiausia yra vizuali medija. Tu ją pirmiausia savo akimis pamatai ir tu be šito inputo į save negali žaisti žaidimo, nematydamas, kas vyksta žaidimo ekrane. Būtent turbūt dėl to ir yra tas tokia obsesija su fotorealizmu, kai žaidimai patys lygiuojasi į kiną, patys save matuojasi, vat mes čia didesnė industrija ar mažesnė, kaip čia mums sekasi, kaip mes čia parduodam. Kitas dalykas, pati visa žaidimų reklama, na kaip tu pareklamuosi žaidimą, kur, kaip tu pareklamuosi, pavyzdžiui, Minecraftą, nerodydamas, kaip tu tą procesą žaidimo gali žaidėjui perteikti, kad tu vat muši šitą medį, tada galbūt pasistatysi namuką, tada išsikasi savo kažkokį urvelį, tu turi vaizdu tai pateikti, turi pritraukti žaidėją būtent vaizdu, tai gal nenuostabu, kad yra toksai užsiciklinimas su tuo, kad grafika turi būti vis geresnė ir geresnė ir jau praėjo va 3 metai, o jūsų saulėlydis vis dar toks pat kaip anksčiau buvo, tai kame reikalas. Jo, čia iš dalies toksai lengvas, kaip sakant, lengviausia pasipriešinimo kelias. Ne, grafika lengva reklamuoti, kompiuteriai greitėja, tai lengva išnaudoti visus tos kompiuterio pajėgumus darbiškai geresnei grafikai, screenshotai ir ten filmukai žaidimo gaunasi dar truputį gražesni ir, nu, tiesiog toksai, nes, nu, kitus aspektus žaidimo, tai iš tikrųjų yra sunku kažkaip sudominti pirkėją, kad trim trumpai sakinėjais, koks čia labai, nežinau, kokia čia gudri istorija, ar ten kažkas tai tokio. Bet tai kaip galima, iš jūs būtų galima sugalvoti naują žaidimo tipą? Minecraft'as. Tai Minecraft'as sugalvojo, kaip dar vieną naują sugalvojo. Nes tarkim, ta visa grafika ir net garsas, tai ganasi kaip saldainio papirėlis, o tu paimi tą patį saldainį ir tu vynioji tiesiog į skirtingus papirėlius. Ir pačią saldainę tu nekyti. Tai
Na, ne, aš kaip nesakyčiau, kad čia saldainio popierėlis. Saldainio, kurie jį taip ir daro. Irgi. Aš sakyčiau, čia glaistas yra. Saldainio grafika. Tu prasme, jinai turi būti, ir jinai turi būti skani, ir jinai turi būti atitinkama su to, koks yra saldainio įdaras. Aš nežinau, ar geras palyginimas su konditerija. Dideli konditeriai. Dideli konditeriai. Smaližiai. Dideli. Arai, aš norėjau paklausti, tu gal sakėjai, neatskleisi jokių čia. Oi, galiu atskleisti. To paslapčių. No, okay. Tu papasakok, kas vat, kokie vat, didžiausi iššūkiai, vat, pavyzdžiui, šiuo metu yra, kalbant apie tą ribų, kurios grafikinio variklio ribų stumimą tolyn. Ko dar trūksta? Ko dar trūksta, jeigu mes norim tos fotorealybės, ne? Čia kaip Togota sakė, kad vienas buvo kvotas, kad po 5 metų jau bus fotorealybė, tai matro, jinai, kiek aš prisimenu, žmonės visą laiką taip ir sakė, kad po 5 metų jau bus. Ir, nu, jinai gerėja kažkiek, bet tos fotorealybės sunku jie pasiekti. Bet to yra toksai fenomenas vadinamas uncanny valley, kad jeigu gerini kažkieno, tarkim, žmogaus atvaizdas, galima įsivaizduoti šiaip pagaliukų ne figūrą, ne, visi maždaug supranta, kad tai yra žmogus, visiems kas gerai. Po to padarai, tarkim, kaip, nežinau, Simpsonų, South Parko, tokį irgi visi supranta, kad čia žmogus. Padarai tokį trimatį su animuotą, irgi daug supranta, kad čia žmogus. Kuo tu jį labiau gerini, kuo jis labiau artėja prie tikro žmogaus, tuo labiau iš tikro pasistebi, kad kažko dar trūksta. Ir tada kažkurio metu atsiranda toksai fenomenas, kad jisai atrodo nebegražus, o atrodo creepy, nes jisai beveik tikras, bet toksai kaip creepy robotas atrodo, ta prasme. Tai va, žaidimuose, tarkim, maždaug šiuo metu turbūt tas ir yra labiausiai pastebime, kad atrodo gana gerai, bet tu, tarkim, pastebi, kad animacijos yra kažkokios ne visai tokios. Pastebi, kad kai jisai prieina prie sienos, tai ranka sulenda į sieną. Ar, nu va, visokios, ta prasme, tokių atrodo smulkmenų ir jos tuo labiau pasistebi, kuo visa kita artėja prie realybės labiau. Tai va, dabar, sakykim, tokia duobė, kurią reikia peršokti. Visas likusias smulkmenas reikia pataisyti. O šiaip iš iššūkių, iš techninių iššūkių, man atrodo, dabar visi pradeda ten labai masiškai daryti virtualios realybės šalmus, kur užsidedi ten Oculus'ą, Morpheus, visokių ten jų pridaryta. Tai tame yra grinai techninis labai toksai challenge'as, nes šiaip žaidimai vaizdą darydavo ten 30 kadrų per sekundę arba 60 kadrų per sekundę, ne? Virtualiai realybėje reikia 2 vaizdus daryti atskirus vienai ir kitai akiai. Ir jos reikia daryti bent kokį 90 kadrų per sekundę. Tai čia padauginį gaunasi, kad nu ten 3-4 kartus daugiau to reikia skaičiavimo pajėgumų vien lygiai tokiam pačiam vaizdui padaryti, kokį tu darai šiaip paprastam žaidime prieš tai. O tam reikia 90 kadrų per sekundę, kad žmonių nepykintų, nes jeigu mažiau kadrų yra arba jie bent kiek trūkčioja, tada matosi, kad čia nėra virtuali realybė ir žmonės apsivėmė. Literaliai. Bet tai čia gali būti panaudojama ten, tarkim, kosmonautum ar šiaip kitoje veikloje, kur tu tiesiog mokaisi. Jo, tai ko kosmonautum ir apmokymam, architektūros vizualizacijom prieš namą perkant, tau galėtų architektas parodyti ir leisti jį pasivaikščioti ir taip toliau. Čia panaudojimų daug. Vienas iš to panaudojimų tai irgi, kad žmonės, kai jau turės tokį, Oculus'as priklauso Facebook'ui. Kai Facebook'as turės mygtuką Order Me a Pizza, tai gali būti, kad taip ir atsitiks jo. Krūva žmonių tiesiog niekad iš namų neišeis ir bus visą laiką su Facebook'o pizzomis ir Facebook'o virtualios realybės šalmais. Man tai įdomus kitas dalykas, kad tu panaudoji žodį reikia įveikti tą duobę, tą uncanny valley ir Agota minėjo apie tą vat, fotorealizmą, jau žmonės kalba, jisai toj bus, jau toj ateis, jau palaukit 5 metai. Tai man klausimas yra, ar tikrai to reikia? Ar tikrai žmonės, kurie kalba, kad aš noriu, kad žaidimas būtų labai realistinis, ar jie iš tikrųjų to nori? Nes, nu, būkim bėdni, bet teisingi, ne visą laiką tie, kurie sako, kad ko nors labai nori, patys žino, ko jie nori. Ne, tai aš visą šitą sakiau su tuo assumptionu, kad tarkim mes norim fotorealizmą. Bet kai kurie žmonės nori, kai kurie galbūt ir nenori.
Tarkim, nežinau, mano vaikai žaidžia Minecraft'ą ir nemato jokių problemų su grafika. Bet turbūt tavo kaip grafikos programuotojo gyvenimas būtų lengvesnis, jeigu daugiau žaidimų eitų į tą stilizacijos pusę kažkokią... O nežinau, tiesą sakant, galbūt aš darbo nebeturėčiau. Bet kaip tau, pavyzdžiui, atrodo, ar tai yra siekiamybė, ar galbūt žaidimam... Galbūt ne visiems, bet reikėtų šiek tiek žengti žingsnį atgal ir pripažinti, mes esam žaidimai, mes nesam filmai. Galbūt mes stilizuoti būkime daugiau. Nu, mano kaip dirbančio prie Unity, tai kaip ir siekimybė yra tokia, kad palengvinti darbą bet kam, kas daro bet ką. Mhm. Ne? Vieni iš jų daro fotorealistinius, bando daryti fotorealistinius žaidimus, kiti bando daryti stilizuotus. Tai, O kaip žaidėjo tavo, kokie nuomonė? Kaip žaidėjo, tai aš iš tikro labiau žaidžiu ne fotorealistinius žaidimus. Dabar. Prieš kokį 15 metų aš žaidžiau ten tos šūterius ir visokius. Dabar aš nežinau, arba aš per senas, arba jie man... Iš tikrųjų daugelis didelių tų žaidimų, kur atrodo gražiai ir kur ten 500 žmonių dirbo 3 metus nemėgodami. Tai man jie, nežinau, man jie nuobodus ir kita vertus man jie atrodo per ilgi. Tarkim, sako, o čia Navičeris išėjo 60 valandų dabar, aš kas turi 60 valandų laiko, mano idealų žaidimas 5 valandos. O nėra profesinės lygos, kokios žaidžiant žaidimus, kai tu pradedi žiūrėti, kaip kur šešėlis krenta ir to jo, yra. Kaip tik? Jo, yra. Aš tarkim buvo BioShock Infinite, ne? Labai gražus žaidimas. Aš būčiau norėjęs, kad ten nereikėtų nieko šaudyti ir nieko daryti apskritai, aš tik tai norėjau ten vaikščioti ir žiūrėti viską. Ir ten visi priešai ir viskas tik tai maišo. Bet tai čia pala, čia neprimena tą demoscenų fenomeną, kur vykdavo tas, kaip ten vykdavo, demoscenos, kur ten Aras Pranckevičius, vienas pirmųjų tų Lietuvos žaidimų kuriejų, tai čia va, legenda sėdi. Tai su tam demoscenom, man atrodo, Renaldas minėjo, kad būdavo tie konkursai kažkokie, kur tu ten vos na grafiką padarai ir po to parodai, tai ten jokio žaidimo iš vis nebuvo, bet... Jo, bet ten labiau toksai šiaip, nežinau, ta prasme, kaip padarai iš principo kaip kompiuterinės grafikos vaizdo klipą. Kame to prasme, ne, nežinau. Bet tai ir tu pats tai darai? Dariau. Dalyvavai. No. Tai kodėl? Kokia tavo prasme buvo? Nu ką, aš žinau, nu, ten tarkim techninių challenge'ų visokių daug, ne? Padaryti viską tai, kad sutilptų 64 kilobaitus. Nežinau, ar žinot, kas nors, kiek yra 64 kilobaitai. Nedaug. Tai yra, nu ką, žinau, dešimtadalis vienos telefono nuotraukos. Kad visas vaizdas ir muzika ir 5 minutės viskas sutilptų į tiek vietos. Tai čia tiesiog įdomus techninis challenge'as. Čia kaip prieartėja prie tiesiog meno, kaip išaiškia. Nu, žinai, meno daug ką galima pavadinti. Jo. Tarkim. Ir dėl ko galima nepavadinti. Čia kiekviena mene yra daug nemeno. Ai, aš tik tai norėjau prie to tų akinių ir to realizmo, tai norėjau užkabinti vieną temą, vieną industriją, tai pornografijos industrija. Tai... aš nežinau, ir man atrodo, aš mačiau Game On žurnale vienam apie vieną žaidimą, kuris yra toksai maždaug, nežinau, kaip vadinasi, bet maždaug tenai ir yra, ten visas nurenginėjimas, žmonių aprenginėjimas, ten grinai pornografinis žaidimas, tai vat, tarkim, gal tie žmonės, kurie nori fotorealizmo žaidimuose, gal nori dėl pornografinių elementų. Aš nemanyčiau, kad visi. Nu, ne visi, bet... Ta prasme, nežinau, ne visi, kur... Ką žinau, ne visi, kur nori, kad filmai atrodytų tikroviškai, nori... Dėl pornografijos. Ne, bet aš turiu manį, kad pornografija tai yra didžiulis verslas ir jie eina ir man atrodo, jie daro ir tos ir darys tos 3D ten kažkokias. Aš net nežinau, apie taigi buvo diskusija loginė, aš neklausiau, nes aš turėjau interviu imti, tai gal Simonas klausė? Aš loginė. Aš iki pornografijos nedaklausiau, aš irgi išėjau anksčiau, net nežinau, ar buvo ta tema paliesta, bet buvo, šiaip tai jo, pornografija šiaip yra tokia keista industrija, apie kurią niekas labai garsiai nekalba, bet jinai... Tai tyliau šnekėk. Jinai tyliai tam tikrą postumį technologiniam progresui duoda ir ar tai būtų kameros kažkokios technologijos, ar tai būtų platinimo internetu technologijos, ar tai dabar, pavyzdžiui, virtuali realybė, aš irgi įsivaizduoju, kad tai, nu, tikrai bus kažkokia rinka, kurie
kurie norės tokių įrenginių ir taip toliau, bet ar tai žaidimo minaudai išeina iš tikrųjų, kad tas virtuali realybė, tas fotorealistiškumas, jisai bus susijęjamas su šitą industriją? Aš net nežinau, ar bus susijęjamas, ta prasme, kiek aš suprantu, tai tarkim, pornografijos industrija nulėmė gana daug dalykų, bet kompiuteriniai grafikai aš tiesą sakant nežinau, ar jinai nulėmė daug. Nes tarkim, jinai nulėmė tai, ar laimėjo ten VHS kasetės versus Betamax kažkada 90 kažkelintais, nes turbūt nulėmė tai, kad internetas pradėjo greitėti visur, kas, nu šiaip, žmonėms tai irgi padeda. Ta prasme, tai gerai, ane? Aš dabar, žinok, į VHS'us jau kitaip žiūrėsiu, kai tu šitą faktą pasakyk. Wikipedia'ai paskaitykite apie Betamax versus VHS. Betamax'as, man atrodo, buvo techniškai geresnis. Mm-hmm. Tai va. O kompiuteriniai grafikai, žinok, aš net... O ten, kaip čia lietuviškai būtų, I'm not aware. Apie kažkokius... Man atrodo, labiau kompiuteriniai grafikai yra tai, kad iš filmų, kurie naudoja technologijas, jos pereina į žaidimus, o tada į žaidimų pereina kitur, pereina į architektūrinės vizualizacijas, į medicininės, į pornografinės galbūt vizualizacijas. Bet su pornografija tai čia visai aktualu, dėl to, kad yra pasaulyje išsivysčiusių valstybių, kuriuose labai krenta ir, tarkim, tas pats gimstamumas ir žmonės netaip ir suinteresuoti, užsiimti lytinę tam tikrą veiklą ir ten plinta tokie dalykai kaip, nežinau, ten yra ir pornografiniai filmai, ir pornografinės industrijos, ir guminės lėlės, kurios labai panašios į ten moteris, ir ten visokie įvairiausi procesai, ir tarkim, kad tas poreikis jisai vis tiek kažkoks yra. Tai čia tik papildau prieš tai savo žodžius. O ką mes dabar turim atsakyti? Tikrai taip. Tokie dalykai yra. Va. Šiaip tai... Nežinau, gal kadangi mes tokį svečią turim, tai man vis norisi grįžti prie jo darbo. Pakalbėkim daugiau apie pornografiją. Apie tai, ką jisai veikia. Ar gal tu gali kažkokių pavyzdžių duoti iš ar naujų, ar senesnių žaidimų, vat, kuriuos tu iš grafinės pusės, kaip dabar sakei, kad yra tas profesinė lyga, kai tu žiūri ir galvoji apie tą techninę pusę žaidimo. Gal turi kažkokių pavyzdžių, kurie va, tave iš techninės pusės nustebino, pradžiugino, sudomino, suintrigavo? Na, tiesą sakant, aš daug žaidimų tai nežaidžiu dabar. Aš iš techninės pusės, kai kurios pažaidžiu, iš techninės pusės aš dažniau pažiūriu ten screenshotus ar trailerius, arba kaip kas nors streamina YouTube, nes man užtrunka tai trumpiau negu kad pačiam jį žaist. Tai aš nežinau, čia turbūt yra, nu, kaip ir... Ta pati nuomonė su paprastais žaidimu ten, nežinau, žaidėjais. Tarkim, Vičeris naujas atrodo gerai. Ane? Kažkada va čia, prieš porą metų Bioshock Infinite atrodė labai gerai. Ir taip toliau. Ir tam tikra prasme yra ir nefotorealistinių žaidimų, kurie aš matau, kad tenai išspręstas sunkus techninis challenges. Tarkim, pavyzdžiui. Tam pačiam Minecraft'e iš tikro padaryti tokio dydžio pasaulį nėra lengva. Nes Minecraft'o pasaulis yra didelis. Jeigu ten eitum į kažkurią pusę, tai labai ilgai užtruktų, kol jį nueiti. Ir padaryti vat, tokį didelį pasaulį su, sakykim, pakankamai sudėtinga ten visą tereiną, kaip tereinas lietuviškai. Žemės ir ten visokių požemių ir visko, kraštovaizdžio, miškais, viskom, čia yra ganėtinai sudėtinga. Ir kad ten jį padarė iš principo vienas žmogus, tai impresiv. Tai va, visokio tokio, ką čia dar pasakyti. Galim prie aplikacinių žaidimų prie tų mažesniųjų, nes aš girdėjau, kad jiem labai svarbu būti gražiem ir patraukliem akiai. Ir tarkim, aš nekalbu apie fotorealizmą, kad tai turi atspindėti, bet kad tai turi būti tiesiog malonu, ką jūs manote apie tai, tai kad ten grafika irgi labai svarbi, ar ne? Taip, grafika, nu, šiaip aš čia šiek tiek apie tą grafiką pasisakiau prieš, sakiau, man ta grafika trečioje vietoje yra, bet aš tiesiog turėjau tavo menį, kad grafika turėtų pradingti žaidėjų, kai jisai žaidžia žaidimą, bet kokiu atveju yra jį labai svarbi, kad ir mes kalbam apie tą AAA produktą, kur 500 žmonių nemiegojo, ar mes kalbam apie kažkokį mobilų žaidimą, bet ten tiesiog galbūt
galbūt iššūkiai tuose mažesniuose aplikacijose ar žaidimuose mobiliems įrenginiams skirtuose yra šiek tiek kiti, ta prasme, kad jie yra kur kas didesniai konkurencinėje aplinkoje, sakykim taip, su daugybė kitų produktų, kurie tuose App Store'uose nemokamai siūlo, save reklamuoja, bando parduoti žaidėjų ir jie turi sudaryti šiek tiek galbūt kitą, ta grafika atlieka šiek tiek kitą funkciją. Jinai yra daugiau orientuota, kad žaidėjui būtų tikrai aišku, ką jisai daro. Ir jisai tikrai suprastų, kas čia vyksta dabar ant ekrano. Nes jeigu jam bus kažkas neaišku, jisai nesupras, jisai pasijus pasimetęs, jisai tiesiog išjungs žaidimą, ištrins ir įsirašys kitą. O galbūt ta problema, aišku, yra su visais žaidimais, tas iššūkis, bet jeigu tu jau nusiperki Witcher'į už 60 eurų ir tu pradedi žaisti ir tu nelabai supranti, kodėl ten tavo arklys netbėga pas tave laiku, ar ten kodėl tavo ranka sulindo į sieną dabar, tai tu jo neimsi ir neištrinsi, tu sumokėjai pinigus, tu jau turi tam tikrą įsipareigojimą jį žaisti ir tu, blemba, gausi... kiek sumokėjai dabar tave linksminti šitas žaidimas, tai jo taip paprastai neištrinsi. Taip pat galbūt su mobilių aplikacijų grafika yra šiek tiek kiti iššūkiai, kiti dalykai svarbesni yra. Arai, tu nežaidėjai tų mobilių žaidimų? Aš žaidžiu, bet galbūt ne tos, kurie ten yra nemokami ir mane nori viską nors įsiūlyti. Ta prasme, aš žaidžiu ant iPad'o, tarkim, kai kurios žaidimus, bet aš žaidžiu jos dėl istorijos. Bet ten ne vienas iš jų nebuvo free-to-play aplikacija. Kaip ten grafika? Burbuliukai tiesiog? Ne, viskas ten gerai. Ta prasme, mažuose ar ten ypač mobiliuose žaidimuose fotorealizmas nėra svarbu. Bet svarbu, kad atrodytų ir šiaip žaistųsi viskas kokybiškai. Kad ir ką tai reikštų, ne? Jo, kaip tu sakėjai, tenai, ta prasme, konkurencija yra milžiniška, turi būti viskas labai aišku. Net ir ten žaidimo atrodo smulkmena, žaidimo aplikacijos ikona turi kažkuo tai... Negali ten čia plėmą uždėti ir pardavinėti. Tarsime, spalvos turi dėlėti, viskas turi atrodyti neblogai, neturi atrodyti, kad kažkas yra ne vietoje. Ir taip toliau, turi būti aišku. Nu tai čia gal labiau toksai polish vadinamas, nu šiaip kokybė, nebūtinai fotorealizmas. Ne, tai čia pamirškime tą fotorealizmą, jisai daugiau būdingas tik tiem AAA žaidimam ar panašiai, bet tas, kad grafika apima žaidimą vizualiką ir dar ir jo veikimą. Tai kaip jisai, kad jisai gerai veiktų, maždaug. Čia ne grafika. Nu, gal ir grafika. Nežinau. Nu, iš naudojimo patogumo pusės, tai yra, aš manau, kad svarbu grafika. Bet čia aš jau gal šiek tiek jau dar į kitokius žaidimus nuklydęs. Aš, pavyzdžiui, ką žaidžiu ant mobilių renginių, tai dažniausiai būna visokie puzzle žaidimai. Galvosukiai lietuviškai, kur iš viso tos grafikos nėra, tas paveiksliukas pusę laiko, kai tu žiūri ekraną, jis iš viso yra statiškas. Nu, tu čia ne sudoku. Ne, nu, nesvarbu, sudoku irgi yra galvosukis, bet nu, jau šiek tiek pabodęs ir nelabai įdomus, bet čia atskiras klausimas. Bet, pavyzdžiui, tas galvosukio žaidimas, kuris yra galbūt geriau būtų šitų klausimų pakalbint kažkokį grafinį dizainerį, kuris daugiau su šitą estetiką išminties ir erudicijos turi, bet kad ir tas statiškas paveiksliukas, į kurį tu žiūri, galvoji, kokį man čia įima dabar padaryti, visai tuo metu, kai tu kažkaip interaktinį su žaidimu, aš nežinau, sąveikauji su žaidimu, jisai turi atgyti, jisai turi atrodyti kokybiškai, jisai tas taškelis, kurį tu judini, jisai turi gražiai judėti sklandžiai per ekraną. Gražiausias pasaulyje taškelis. Taip, jis turi būti gražiausias pasaulyje taškelis, nes nu, kitaip būtent nebelieka to pasitenkinimo, kad vat aš išsprendžiau galvosukį, tai tau tas žaidimas turi kažkaip irgi sudaryti tokį estetinį malonumą. Nu, čia ar yra pasaulyje kažkai ar šalis, kuri bet galėtų sakyti, kad išsiskiria vizualika žaidimų, tai kad grafiko pati įsipravęs, tarkim, žaidimuose, kurie yra, valstybė. Nu, valstybė. Tai, nu, kad pavyzdžiui, tarkim, o, Lenkai, pačia Lenkai, pačius gražiausius
grafiškai teisingiausias žaidimas, arba ten japonai ar amerikiečiai. Žinai, nemanau, kad kas nors pasaulyje šiaip kreipia dėmesį į valstybės daug labai. Aš šiaip Lietuvoje pastebiu visokių, kad o, čia lietuviai ką nors padarė, arba lietuviai ką nors nepadarė, ar kažką tai tokio. Likusiam pasauliui visiškai nerūpi, iš kur tas žaidimas atėjo. Nu, bet lietuviam rūpi. Nu, lietuviam rūpi, bet jų netiek jau ir daug. Bet šiaip man atrodo, nu, kažkiek, žinai, priklauso nuo kultūros, tarkim, ne, kai kurie japoniški žaidimai atrodo jie taip egzotiškai, sakykime, ne, mum vakariečiams. Galbūt kai kurie vakariečiški žaidimai atrodo egzotiškai jiems. Aš įsivaizduoju, jeigu mes žinotume ką nors apie, nežinau, Vidurio Afrikos žaidimus, aš nei vieno nežinau, galbūt jie irgi atrodytų visiškai įdomiai, bet kažkaip, kad būtų kažkokia konkreti šalis. Pavyzdžiui, galima skirstyti, yra kino mokyklas, ant prancūzų kino mokykla, rusų kino mokykla ir panašiai, ar yra, va, tarkim, žaidimus, kad tu gali skirsti, kad tai kaip egzotiškai, tai japonų žaidimų. Nu, japonų išsiskiria. Japonų, japonai bet kurioje srityje jos išsiskiria. Ar tai žaidimai, ar kinas, ar komiksai. Jo, išskyrus tą, sakyčiau, aš manyčiau, kad žaidimai yra dar per jauna industrija, kad jau būtų atsiradusios kažkokios konkrečios mokyklos. Nu, bet yra gal maždaug, kad europiečiai truputį skiriasi savo gamybą nuo amerikiečių, ar ne? Ar tiesiog vakarų pasaulis? Gal ir taip, gal ir ne. Tarkim, prie tą pačią Vičerio, man atrodo, didžioji dalis žmonių, kurie dirbo tenai, buvo ne Lenkai, nes Lenkai tiesiog tiek žmonių nėra, kad Vičerį padaryti. Kad ten suvažiuoja, nu, suvažiavusi buvo daug žmonių iš Europos. Yra, tarkim, aš pastebėjau, kad kiti sako, kad va, tarkim, Rytų Europos, o ne ukrainiečių, ten Stalkeris, Vičeris, metro, kiek ten buvo skaičius po metro, 2033, kad jie yra tokie kitokie, truputį žaidimai. Nu, kažkiek šiaip. Niūresni. Nežinau, ar niūresni. Apie Vičerį ten buvo, va, nu, kad šiaip kaip fantasy apie karalius, bet tuo pačiu ir apie valstiečius Rytų Europos. Kas Rytų Europos valstiečiai nėra Amerikoje labai suprantamas dalykas. Ani, tikrai. Ir aš tada vėl ratai suku šitą mūsų pokalbį. Aš tai vėl grįšiu prie to fotorealizmo, fotorealistiškumo. Aš dabar turiu tokį klausimą, į kurį aš pats neturiu jokio atsakymo, ar man šiaip būtų įdomu nuomonė išgirsti. Jeigu mes kalbam apie tai, kad žaidimai siekia to realybės atvaizdavimo, artėjimo, galbūt aš anksčiau tą teiginį numečiau, kad žaidimo procesas ne kiek nesikeičia, jisai čia per 10-15 metų, bet aš dabar, vat, pavyzdžiui, susimašiau, ar tikrai taip yra, nes jeigu žaidimas, sakykime, iš grafinės savo pusės bando kuo artimiau mėgdžioti realybę, bando būti kuo artimesnis, tarkim, kino, filmo kokybei, vaizdo ir panašiai, ar tai šiek tiek nekeičia pačio žaidimo mechanikų, pačio žaidimo proceso, tuo labiau, pavyzdžiui, siužeto kažkokio, nes žaidimuose yra daug tokių dalykų, kurie visiškai nebando keisti, ta prasme, nebando mėgdžiuti realybės, kad ten, aš nežinau, nušauni, užmuši priešą Diablo žaidime ir iš jo ten pabyra daiktai, pabyra auksas, nu, ta prasme, čia yra visiškai tokia. Diablo nėra dokumentinis žaidimas. Ne, tai nėra, bet jeigu, ta prasme, klausimas toksai, kad ar jeigu tas žaidimas siektų būti fotorealistinis, ar tai neverstų jo ir pergalvoti tam tikrų niuansų, kurie galbūt grafiškai yra absurdiškai atrodo, kai viskas atrodo realu aplinkui ir arba maksimaliai realu, kiek tai leidžia technologija, o vat kažkokie elementai žaidimo visiškai nepaiso to, visiškai sako, nu, va, čia taip yra, taip, kad žaidimas veiktų, mums reikia, kad ten tas auksas barstytųsi į visas pusės. Aš manau, kad ištarkim iš specialisto pusės, tai kai sako fotorealistiškas, tai nebūtinai reiškia, jog tai atrodo taip, kaip atrodo realybė žemėje. Ne? Turbūt galima bet kokį fantastinį filmą paimti, nežinau, ten apie superherojus, ne? Jie atrodo tikroviškai, nors tikrovė nei vieno iš tų efektų nėra, kad tarkim, nežinau, kad ten jis akmeninis žmogus ar something, ne? Bet jisai neatrodo kaip, nu, ta prasme, jis yra believable, sakysime, yeah, ne? Yeah. Kad tu gali įsivaizduoti, kad kažkokioj planetai, kažkokioj visatoje, ne, vat taip jisai ir atrodytų.
Tu, kai pažiūri, tarkim, žaidimus, ne, ypač šiek tiek senesnius žaidimus, nu tai gerai, tai tu matai, kad tenai šito bičio galva kampuota, bet ne todėl kampuota, jog čia toks stilius Minecraft'o, bet tiesiog kampuota, nes jie, jiem neišeina geriau padaryti. Ne, aš gal turėjau omeny labiau tai, kad jeigu Minecraft'as būtų nekampuotas, o Minecraft'as būtų gražus ir realistiškas, tai jisai turbūt jau nebebūtų... Jo. Toks, koks jis yra, ta prasme, ta grafika jo yra įrankis papildyti kažkokias jo mechanikas ir taip toliau, o ne, jo, čia, čia yra skirtingi dalykai ir tarkim, man, vienu metu žaidimuose dvimačiai žaidimai buvo praktiškai pranykę apie 2000-uosius galbūt metus, kad visi nori ar nenori darė jos 3D, tarkim, visi seni tenai nuotykiniai žaidimai, kurie buvo dvimačiai, visi pradėjo jos trimačiai daryti ir jie buvo žymiai blogesni iš tikro. Tiesiog kažkaip visiems atrodė, jog reikia trimačius žaidimus daryti. Ir va, tarkim, dabar atsirado, nu jau senokai atsirado iš tikrųjų šitie mobilieji įrenginiai ir žmonės pradėjo vėl trimačius daryti. Jie pradėjo iš pradžių jos daryti dėl to, kad tiesiog techniškai tenai jie dar buvo lėti ir neišėjo trimačių padaryti. Bet iš tikrųjų labai daugelis žmonių yra lengviau tiesiog suprasti žaidimą, kai jisai dvimatis, tarkim. Tai nėra visiškai ten tikroviškas, bet jis yra paprastesnis. Mažiau informacijos ekrane, lengviau suprasti, kas, kur ir kodėl. Specialistai ar kažką, tai jie ten mato, kur čia yra grafika, kur yra perspektyva, kur čia kas, kur apšvietimas, kažką. Labai daug žmonių tai kaip ir visiškai nerūpi. Arba viskas atrodo maždaug tikroviškai, arba viskas atrodo stilizuotai. Čia panašiai, nežinau, kaip filmai ir multikai, ne? Multikose nieks nepastebi, kad Simpsonose apšvietimas nu, nėra tikroviškas. Jo, bet va, paminėjai tuos multikus, tai šiaip multikų tokių rimtų niekas nelabai daro suaugusiems, jie yra orientuoti daugiau į vaikišką auditoriją ir to paties multikos siužetinė linija bus skirta šeimai, skirta tam tikrai auditorijai, o žaidimai, kad jie ir atrodo šiek tiek kaip multikai galbūt, tam tikrą, nu, jeigu kalbėkim apie tuos stilizuotus, nerealistiškus žaidimus, jie tą savo stilizaciją visai kitaip išnaudoja. Vat čia yra įdomu man asmeniškai. Aš nežinau, kiek čia į temą ar ne, aš tiesiog eidama į virtuvę, laukė dar, kai jau į virtuvę pagalvoja, kad yra toks įdomus dalykas. Pavyzdžiui, tarkim, na, aš nežinau, tikiuosi, ne aš viena, kad jis sapnuoja labai realistiškus sapnus ir po kurio laiko, praėjus kažkiek daug laiko, man jie susimaišo su mano tikraisiais prisiminimais. Ir, pavyzdžiui, kiekvienais atvejais aš nelabai galiu pasakyti, ar gal tai iš tiesų buvo, arba aš tiesiog tai sapnavau. Ir aš pagalvoju, jeigu, tarkim, yra tie realistiški žaidimai, kurie labai tai realistiški. Jo, ar po kurio laiko neįvyks tokio, kad... Ne, ar nėra toks dalykas, kad... Ar neįmanoma, kad paprasčiausiai po kurio laiko praėjus metam tu gali tiesiog... susimaišyti, bet tada ir yra tas visas procesas, kad jisai tiek, kad įtrūkės matyti turėtų būti nuo pačios realybės, kad net nekiltų mintis, jog tai galėtų įvykti. Čia šiaip, jeigu jau pradedam apie tai, kad maišom žaidimus su tikrove, tai jau čia galima tada kalbėti ir net nebe fotorealybės, ar žmonės nemaišo realybės ir tikrovės. Ir yra tokių nuomonių ir teiginių realybės ypatingai ir realybės, realybės žaidimo, realybės žaidime ir tikrovės in real life. Yra tokių žmonių, kurie taip mano, kurie tai kalba ir ypatingai, pavyzdžiui, Amerikoje buvo labai šita tema eskaluojama po įvairių tragiškų įvykių, ten šaudynių ir taip toliau, tai buvo pirmiausiai badomas pirštas į žaidimus. Sakoma, bet šitas vaikas žaidė žaidimą, kurį reikia šaudyti, ir jisai po to paėmė pistoletą ir šaudė, tai ar galbūt jisai su nebeskyrė būtent to žaidimo ir realybės. Bet aš nežinau, man šitas iš viso klausimas yra toks nesuprantamas, nes čia yra tas pats, kas neskirti, nežinau, kino filmo nuo realaus gyvenimo, knygos nuo realaus gyvenimo, bet tai lygiai taip pat ir žaidžia. Tai, aš nežinau, ar skiria ar neskiria. Aš manyčiau, kad nėra vieningos nuomonės, ar taip veikia žmonės, ar ne. Galbūt kažkiek veikia, galbūt ne. Ir, ta prasme, yra įvairių tyrimų ir įvairius tyrimai sako įvairiai. Čia kažkada neseniai mačiau apie tokio bičelio, kuris... Man atrodo, net ir Lietuvos žiniasklaida irgi rašė, kad mokslininkai atskleidė, jog šokoladą valgant galima lieknėti, ne?
ir buvo ir krūvo tenai internete jisai buvo. Ir po to tas bičialis parašė, kaip jisai padarė tą tyrimą. Ir ten joks jisai nemokslininkas. Nu, ta prasme, jisai turi PhD laipsnį, bet iš visai kitos dalyko. Padarė tipo mokslo institutą, kur yra tik tai puslapis ir nieko daugiau. Ir padarė tyrimą. Ir tikras tyrimas taip ir sakė, kad su tenai tikimybė tiek ir tiek procentų, va, mes radom, kad ten tyrim to žmonės ir reno žmonės, ne, ir radom, kad iš tikro tie, kur valgė šokoladą, jie tenai numetė svorio labiau. Ką jisai nepasakė, tai kad skirtumas tarp numetė svorio labiau buvo ten 1% ir žmonių tyrimų kiekis buvo ten 20%. Kai tyri labai mažai subjektų gali gaut, ką tik nori. Tai panašiai ir su tyrimais, ar žaidimai paveikia ar nepaveikia. Ne, bet mes jeigu kalbam apie poveikį, tai iš karto tarsi, jeigu jau veikia, jeigu gali žaidimai paveikti kažkokius žmonės, tai būtinai negatyviai, taigi gali ir teigiamai paveikti. Ir teigiamai, ir yra tyrimų vėl, neaišku, ar jie tai, kiek jie validus, kiek ne, yra tarkim chirurgai, kurie žaidžia veiksmo kompiuterinius žaidimus, geriau operuoja, nes jie labiau motoriką savo valdo. Tu prasme, labiau koordinuoti rankų judesiai. Teigiamas poveikis. Man atrodo, poveikis teigiamas susijęs su tom ligom senatiniam, kur ateina ar Alzheimer's, dementija, ar kaip ten kiti vadinasi. Tai, čia Artūras praeitą kartą apie tai šnekėjo, apie žaidimus senyviam žmonėms. Kad tai padeda. Ir apskritai, kad žaidžiantis žmonės gali pasigirti ten didesnių dėmesio sutelkimų ilgesnį laiko tarpą į kažkokį vieną veiklą. Arba, tarkim, netgi yra GTD kalbama apie tai, kad o, tie, kurie žaidžia, jie moka dirbti komandose, bendradarbiauti, ten siekti tikslų, kad to mums reikia dabar mūsų visuomenei. Moko keikti savo komandos narius. Ugdyti. Tai va. Tai jeigu grįžtam prie to klausimo, ar sumaišysi, ar ne, tai fotorealistinį žaidimą virtualiai realybėj su gyvenimu, tai mano atsakymas yra, manau, kad ne. Nebent tu savanoriškai pasirinksi susimaišyti šitas dvi realybės ir kad atsakysi, vat, kaip Aras sakė, kad su Facebook'o pisom burnoje aš dabar sėdžiu namie ir čia yra mano realybė ir nepriminkit tik tai man, kad yra kažkas už šitų ribų. Nu, matai, daugelis žaidimų veiksmai atliekami juose yra gana skirtingi nuo veiksmų, kurios paprasti žmonės paprastai atlieka gyvenime, ne? Žaidimų, kur tu kepi savo kiaušinienę ir, nežinau, eini į dušą ir lauki autobuso, nėra tiek jau daug. Ta prasme, žaidimuose tu ten šukinėjai, šaudai, ant drakono skraidai ar kažką tai tokio. Tai aš tai ir turėjau manį, kad net jeigu jie būtų labai realistiški, bet jeigu tu užsiimi tą veiklą, kurios tu tikrai nedarysi gyvenimą, kad tai tau padės atskirti. Bet jeigu, tarkim, na, aš neįsivaizduoju, kad žaisi tokį žaidimą, bet jeigu tu žaidi žaidimą, kuris labai atspindi tavo esamą realybę, tai... Nu, tai galbūt, bet tai, žinai... Bet čia jau labai utopija. Bet tai klausimas, žinai, ar... Nežinau, žaidžiau žaidimą, kur dariausi savo kavą ir dabar aš nesu tikras, kur dariausi savo kavą žaidimą. Nu, čia tiek jau, ar taip ar anai buvo gyvenimo smarkiai nepakeičia. Ne, bet tarkim, tas technologijos, kurias mes turime, tarkim, įsivaizduokime, aš įsivaizduoju, kad tai yra tik pati pradžia, ir kad tarkim, po kurio laiko galės atsirasti technologijos, kuriuose tu įeini pats. Į virtualų pasaulį ir kuriame tu gali kažką veikti. Tai tiesiog, nu, tai ne tik tie akiniai, bet ir visas, aš nežinau, aš ten tokia futurysta matyti visiškai, bet yra ir futuramai, man atrodo, ten tas internetas kaip vaizduojamas, kad tu įeini į tą visą kūną turi. Ir tenai vaikštai po tinklapius ir žiūri ir tarkim, ne, čia pavyzdžiui, būtų labai geras dalykas žmonėm, kurie turi tarim tikrą negalę. Tai jeigu Pornografija. Dvi labai didžios paskirtys. Bet atsirasi labai įdomus virusą tokio atveju, man to. Va. Gerai, tai mes jau priplepėjom gana nemažai, tai gal tada pereikim prie tokių uždarimo minčių. Ką Arai, tu manai, į kurią pusę toliau eis kompiuterinių žaidimų grafikos ribos? Ar tas fotorealistiškumas, apie kurį mes čia vis taip ratais, kvadratais, ar tai yra kažkoks pasiekiamas dalykas, ar...
visgi galbūt neužteks technologijos, o galbūt net dings tas suinteresuotumas? Aš manau, kad suinteresuotumas tai nedings niekur. Ta prasme, problema yra su tavo fotorealistiškumu, kad tarkim dabar jau ta grafika yra pakankamai gera, kad padaryti bet kokį pagerinimą jos kainuoja labai daug. Laiko ir pinigų ir kažką tai tokio. Tai tame problema yra. Ja kažkaip reikia ten spręsti visą industriją, ne, jeigu jie nori toliau gerinti grafiką. Nes žaidimo kūrimas brangsta vis labiau, jeigu tik nori ką nors. Jo, čia dalykas, ko mes net nepalėtėm turbūt, ar ne, bet. Kad kuo tu aukštesnio lygio technologiją naudoji, tuo tas tavo žaidimo kūrimo procesas išsitempia. Daugiau tai. Dailininkų reikia, kurie ten piešia debesėlius ar tekstūras ar veidelius ir taip toliau. Šešėlius. Tai jo, tai tame problema yra, bet kita vertus žmonės vis dar stengiasi daryti vis tą geresnę grafiką ir jinai vis dar po truputį gerėja, nors va, pastaraisiais metais aš manau, kad paprastiems žaidėjams daug, išskyrus tos, kurie ten ginčijasi, ar tenai vieno pikselio buvo daugiau ar mažiau, tai paprastiems žmonėms jau iš tikro pastaraisiais metais turbūt sunku pastebėti, kas konkrečiai pagerėjo. Jeigu tu jiems parodai, kaip žaidimai atrodė prieš 20 metų ir dabar, tai aiškiai matosi skirtumus, ne? Ar ten 94-ais palyginus su 98-ais, aiškiai matosi, kad o dabar, jeigu parodai žaidimus, kurie buvo prieš 4 metus palyginus su dabar, specialistas pastebės, tie, kur taip jau žiūri, kas tenai tiksliai pasikeitė, tai pastebės, daugelis žmonių, na, maždaug vienodai atrodo. Tai iš tos dalies yra tas, kad mes jau pasiekėm tokį, kad pagerinimai labai brangiai kainuoja ir ganėtinai sąlyginai maži yra. Ar tai reiškia, kad nebus naujų konsolių? O čia atskiras visai klausimas, aš manau, konsolės yra... Nes jeigu su esama konsolių karta yra pasiekta kažkokia riba, kai jau vartotojas tokio didelio skirtumo nepastebi, tai ar verta jam tada bus pirkti naują konsolį, kaip tu ją tada parduosi, jau tas grafikos skirtumas. Jo, dabar turbūt didžiausias yra klausimas, ar visas tas virtualios realybės šalmų bumas, ar kas nors iš jo pasidarys ar ne. Nes jeigu pasidarys ir tada visi pamatys, kad mes irgi norim šito, tada reikės naujų konsolių, nes nu gerai, dabar Sony PlayStation'as palaiko tam tą Morpheus'ą, ne, bet kokiu atveju reikia žymiai galingesnių konsolių vien tam, kad palaikyti normaliai tą virtualią realybę. O daugiau, ką žinau. Užmiršau, tiesą sakant, kitus klausimus. Ja. Jeigu užmiršai, tai gal nebuvo labai svarbu. Nežinau, mano asmeninė nuomonė, tai aš žaidimų grafiką jau kuris laikas esu patenkintas ir net kartais, jeigu anksčiau suprasdavau tuos žmonės, kurie žaidimo pristatymo metu aptarinėja, kokias NPC yra opcijos, kokį ten galima raišką žiūrėti, kiek ten ant aliasingo skirtingų konfigūracijų yra ir panašiai. Jeigu aš anksčiau juos suprasdavau, tai dabar man šita dalis yra tokia jau, nežinau, atgyvenusi. Jeigu aš žaidžiu žaidimą, man pirmiausia norisi, kad tos grafikos tiesiog nebeliktų, kad aš žaidžiau žaidimą, o ne žaidžiau kažkokį grafinį varikliuką. Tai aš asmeniškai, mano lūkesčiai jau kaip ir patenkinti ir nežinau, aš kaip tik galbūt tikiuosi vat, visokių įdomių grafinių sprendimų iš žaidimų stilizacijos pusės, kad tas, pavyzdžiui, Minecraft'as, tai jisai kartu su savim atnešė ir visą eilę kitų žaidimų, kurie sakė, vienodai yra grafika, viskas yra kvadratai, visos tekstūros yra iš 40 pikselių padarytos ir tai yra gerai. Ir tai buvo nu, savotiškai įdomu, kol tai nepasidarė nuobodu, bet vat, daugiau tokių kažkokių įdomių būdų, kaip tą pasaulį atvaizduoti ne fotorealistiškai mane. Man gal būtų tai, ko aš laukčiau iš kompiuterinės grafikos vystymosi. Jo, čia gal įsitarpus pastaraisiais ten kažkiek 5 gal metus va, tie visi indie žaidimai, ne, tarkim, mažų žaidimų kūrėjų žaidimai, kurie iš tikro ir dėl to, kad jie neturi pakankamai pajėgumų ir šiaip yra kaip ir jų pačių sprendimas daryti va tokį low-tech ten grafiką, ne, iš didelių pikselių, mažų tekstūrų ir Tai va buvo tokio kaip ir, sakykim, šviežaus vėjo gūsis, ne? Dabar jie jau pradėjo truputį pabos, nes nu, visi indiai daro taip pat atrodančius tos žaidimus, tai dabar jau kažko naujo galbūt reikia.
Tai aš tik pasakysiu. Man, pavyzdžiui, labai įdomi dabar, kaip pakalbėjom, ta tema apie tai, kad galima pajausti iš tiesų, kuriam pasaulio pakrašty pagamintas žaidimas. Na, mane asmeniškai būtent tai sudomino ir aš galvoju, pasidomėsiu dabar, pavyzdžiui, australietiški žaidimai yra tokie, afrikietiški ar panašiai, kad nes vis tiek yra tam tikra ir, ar ir istorinė patirtis, ar, ar net kultūrinė ir tarkim, kur apie tos valstiečius, kad amerikiečiai nesupranta. Nu, na, iš tiesų, kad gal galima sudaryti kažkokį žemėlapį pasaulio kompiuterinių žaidimų, būtent pagal tai, kokie žaidimai būdingi, nes pagal grafiką, kaip suprantu, tai... Na, irgi gal galima, bet būtų didesni gabalai tokie. Gal žaidimai yra per daug globalus verslas šiais laikais, kad būtų orientuojamasi į kažkokius vietinius, kultūrinius ne, supratimus. Tai aš nemanau, kad tai orientuojamas. Aš manau, kad tokie dalykai, kaip tie kultūriniai smulkus niuansai, jie suveikia ne tai, kad tu apie juos galvoji ir tu sąmoningai juos darai. Tu tiesiog matai tai pasaulį. Nu, kaip čia yra, jie veikia tavyje ir matai, tu juos čia, panaudoji. Jeigu tu į tai nesigilini tai ir darai žaidimą, tai turbūt taip, bet jeigu tu darai žaidimą kaip komercinį produktą, tai tu dažniausiai galvoji, kad mano pirkėjas bus visam pasaulyje ir aš noriu padaryti, kad visiems būtų, kaip sakant, šiek tiek nušlifuotos nelygumus ir kad jisai visiems būtų vienodai savas ir jie suprastų pajaustų jį. Jo, bet iš dalies va klausimas, ar tarkim pačių kuriejų kultūrinė aplinka lemia tai, kaip jie konkrečiai sukuria žaidimą. Tai iš dalies turbūt kažkiek lemia, iš dalies, va, kaip ir sakėjai, jie bando tai, ką jie sąmoningai supranta, jie bando pritaikyti kažkokiai rinkai, kad ir kokia jie taiko tą žaidimą, ne? Bet iš dalies galbūt lemia jų pačių kultūrą, aplinką, nežinau. Nes Witcheris yra labai blogas pavyzdys, kaip pritaikymą, nes ten yra remiasi slaviška mitologija būtent. Tai čia nėra tik, kad ten, o mes nuimsim tas skirtumas, nes, nu, ką žinau, gal tas skirtumai yra tas pavyzdys tam tikras. Bet tai yra sąmoningas. Witcheris sąmoningai yra pagal knygas padarytas, ne? Tai kokios knygos yra, toks ir žaidimas yra. Panašiai, žinai, Stalkeris buvo žaidimas apie Černobylį. Nu, tai tada jisai jį atspindi, Černobylį ir Černobylio aplinką. Ir tai yra šiek tiek kitokia aplinka, negu ten, nu, nežinau, koks žaidimas apie kaubojus, tarkim. Bet tai čia jisai labai sąmoningai yra žaidimas apie tai. Jo, tai aš dar tiesiog papildysiu, kad vieną mintį įdomę skaičiau, kad pats amerikietiškiausias žaidimas yra SimCity's iš visų, nes SimCity's prasideda tada, kai yra gamta, nepaliesta žmogaus, gražios upės, kalnai, medeliai, miškeliai ir tada tavo tikslas yra ateiti ir visą šitą gamtą išnaudoti, savo poreikiam užstatyti viską ir taip toliau. Ir, tai prasme, lygioj vietoj staiga sukurti kažką tokio. Tai čia buvo tokia mintis, kad tai yra labai amerikietiškas žaidimas ir, nu, aš kaip su juo ir sutinku, bet galbūt vat, žaidžiant jį jau to, tu jau net nebematai. Nu, čia SimCity's, čia reikia miestą statyti. Čia akivaizdu, kad nieko nėra. Anksčiau, prieš tai, kol tu neatei miestą statyti. Ne, tai gal žaidėjai ne pagal tai renkasi, kad čia amerikietiškas žaidimas ar europietiškas, bet čia tiesiog, kai darai tą platesnę analizę visų žaidimų apskritai, kurie yra, kad gali jį atspindi, tai kad galima nagrinėti antropologiškai, ne, pamatyti tos visus niuansus. Galima. Ok, tai kad mes nepradėtume vėl naujo pokalbio apie žaidimų antropologiją, kuris dar valandą užims, tai aš noriu padėkoti visiems jums, kurias įsijungėt, klausėt, kurie rašėt komentarus, mes juos skaitom, mes jų nepametam, gal reikės padaryti kada atsakymus į jūsų klausimus laidos metu, bet ačiū, kad mus sekat ir noriu padėkoti dalyviam, kurie atėjo šiandien į mano virtuvę, tai yra Agotai ir Arui. Iki kito karto, labanakt.